Tik, pažiūrėkim, ką mes čia turim. Reikia prisiminti, kas čia per uždaviniai buvo, nes neįsivaizduoju, ką čia aš rašiau. Tai, sako, duoda tekstą, turi būti vardas. Ai, reikia gražiai suformatuoti. Ok, cool. Tai pasidarom, kas nieko čia super ypatingo. Tiesą sakant, kodėl aš čia naujas įrašau? Tam yra exercisei ir name format.js, turbūt taip galim pavadinti. Tada jame čia ir bus tavo name format ar netgi format name. Tipo suformatuok vardą, ne? Nors būtų galima ir tušė ir šį tvorevą. Tai ir čia atsakymas iš pradžių nulis, nu nes vis tiek kažką gražinti reikia. Tai bent jau nulį gražinsiu, ką žinau. Blogiau jau nebusgi turbūt. Va, čia vienas variantas, tada reiškiasi tam format name funkcijai būtų galima paduoti krūvą reikšmių ir netgi pasižiūrėti, o kokį atsakymą gražina. Jų čia matau 4 testus turiu. Tai galima va taip pasiimti. Čia įsipeistinti inputą. Ir čia outputą. Norimą outputą. Nu va, tai pirmas uždavinys, ne? Pirmas uždavinys, package JSON ir čia matau exercises yra ir failas vadinasi name format, va taip va, ir skriptas atitinkamai taip vadinasi ir tada npm run name format. O važiuoja. Puiku. Gražina nulį. Kodėl gražina nulį? Nes nieko geriau nesugalvojau. Va ir visa logika. Neaiškia, ką gauna visos mano tos funkcijos, gauna kažkokį tekstą, kuris teoriškai yra vardas. Realiai tai nelabai man ten svarbu, kas jis toks. Ir galim vietoj jo iš karto jį gražinti. Panašu, kad tik tai viens iš 4 atvejų yra teisingas, o ne visi kiti nesąmonės. Ok, nu tai te prasideda protinga logika. Tai klausimas. Kaip apibūdinti, kas yra tvarkingai suformatuo, kas yra vardas? Kokios taisyklės apibūdina tvarkingai vardą? Pirma didžioji, visos kitos mažos. Nu, iš didžiosios būtinai priklauso. Nu. Va ir viskas. Turim tokias sąlygas. Nu, tai gerai. Tai aiškia, man ko reikia gauto tekstą taip ir išsiskaldyt. Pasiimti pirmą raidę ir visas kitas. Ok, cool. O taip ir pasidarysiu. Tai const first letter yra be abejo teksto nulis, other letters yra, o va čia dabar klausimas. Slice, teisingai. Slice ir vienetas. Kodėl vienetas? Nes toks mechanizmas, kuris leidžia, reiškia, pasiimti nuo raidės indeks 1 iki pat pabaigos. Nes nulį pasiėmėm atskirai ir tada nuo vieneto iki visas likusios pasiėmėm. Nes laisvas taip leidžia. Nu ir koks galutinis atsakymas? Tai pirma didžioji kitos mažosios. Tai reiškia, mes ką galime pasidaryti.
kai sutraukiam pirmą raidę, mes nežinom, ar jinai didžioji. Jinai gali būti ir didžioji, gali būti ir mažoji, bet... Uppercase. Jep. Reiškia, nesvarbu, tu jau esi tinkama, nesi tinkama, mes vis tiek tave padarysim didžiąją ir viskas, nu, problemų nebus. Lygiai taip pat yra su visu likusiu tekstu. Atsipjaunit ant tą likusios raidės, tai yra vis tiek stringa, tu gauni. Ir iš esmės darom tą patį, tik tai tu lower case. Tai viskas. Ir tada viską galiausiai sujungiam first letter plus. Plus nežinau, ką aš čia bandžiau parašyti, bet jisai nesuprato manęs. Va, other letters. Ir viskas. Tai žinoma, ką galima savotiškai suoptimizuoti, tai kadangi šitos operacijos tokios, nu, jos yra vienkartinės, tai realiai buvo galima pasiimti ir returną sakyti šitas reikalas plus šitas reikalas ir viskas. Viena eilutė. Va. Nu, bet, sakykime, išrašiau tokį jau labiau primityvesniais žingsniais. Va. All good, make sense. Pas jūs realiai tas pats turbūt, ne? Identiškai, iš tikrųjų. Exactly. Nu, kur jau komentarus nusrašinėja, tipo. Žiauru. Ar čia aš nusrašinėju taip galvas, ar pala, pala, ir jūs netgi ateitį, pala, tai kokie numeriukai sakėt biletėlę? Laimingi. Aš taip iš kitaip, aš per bėgtikus dariau. Ja. Same shit. Aš irgi kitaip dariau. Kaip? Ciklą prasukau be pirmos raidės viso sakinio. Mm-hmm. Ir tada returninau pirmą raidę su visom likusiom. Pakeitus į didžiąsią ir mažosios. Okay. Okay. Nu, bet čia idėja buvo tipo, išnaudoti tos metodus, ane, kuriuos mes praeidinėjom. Tai... Bet jo, jeigu galima, žinai, be jų išsiversti, tai irgi variantas. Bet tada, jeigu jau visiškai be metodų, tai va tada būtų įdomu, o kaip išspręstum, jeigu negalima naudoti to upper ir lower case metodų. O, čia tai įdomi. O čia tai būtų įdomi. Tiesiog neleidžia šitų naudoti. Ką tada daryti? Nu, tokia biški panika iš pradžių gali šauti kojas, bet nieko tokio. Čia tik iš pradžių, paskui sėdi, pamastai, žiūrėjai, kad nėra ten sudėtingas atsakymas, iš tikrųjų. Nėra sudėtingas. Tik daug rašyti reikės. Nu, tas daug, tai, nu, relatyviai, tai iš tikrųjų nelabai daug. Bet vis tiek reikės kažką parašyti, nesvarbu. Kalbu, kad kalbėti iš serijos maždaug, ne. Nu, gerai, ir inicialai. Inicialai. Ką čia su šituo? Plėtent. Splitant. Splitant, splitant, splitant. Sako, duodamas vardas ir pavardė. Jo, tai čia duodamas vientisas tekstas. Jo, iš pradžių splitinam, gaunam masyvą su dviem atskirai žodžiais. Ir tada pasiemam kiekvieno jų pirmasios raidės. Kitaip tariant, mes turime situaciją, kur parts, nu, arba netgi va taip pat name yra check noris, parts tai yra name split pagal tarpą, ne, ir tada inicialai yra lygo, čia reikėtų gal sakyti ABBR, gal pabiškai per daug buvo, abbreviationas, ir gautųsi partų pirmas narys, čia gal netgi labiau make sense į bektikus yra tėti, tai pirmas, tada tėti taškiuką ir vėl lygiai tas pats, tik tai antra dalis. Ir, nu, dar kabletaškai dėl grožio. Va, ir jeigu ten išsilogintume, žinoma, žinau, kad čia atskiriame failą rašau, nieko tokio, visą šitą kodą
imsiu ir išsikelsiu va šį čia. Ir, o, Chuck Norris. Holy moly. Holy moly. Que te paso? Man atrodo, biškį. Overkill, biškį. Trūkumas. Reikia dar daugiau skaičiukų. Jei, liko CN. Kodėl? Nes parts tai yra masyvas. Ar galima išsiloginti, kas yra parts. Tai vat matosi check ir noris atskiri žodžiai. Tada jeigu aš rašau tik tai nulis, paprastas, tai aš gaunu žodį check. Ir man tada reikia dar nulį dar rašyti, tai aiškia to žodžio nulinę raidę paimti. Lygiai tas pats yra paskui su vienetu. Ne, pasimti pirmą, nu tipo, ta, numeris vienas žodį ir tada jo nulinę poziciją esantį simbolį. Tai aiškia pirmą raidę. Nu, dėl to gaunasi toksai vat biškė kratinys simboliukų. Bet jis yra, nu nežinau, atrodo logiškas. Įmanoma išmastyti, ne? Čia iš vis toks nesudėtingas kodo gabalas. Ir reik dar taškus padėti. Yra taškai, yra. A, yra. Yeah. A. Taip, priekis ir galas. Žinoma, kur yra įdomiausia dalis, o kas jeigu yra... Nu gerai, šitą įvilksiu į function ir jisai vadinsis ABBR. Labai daug ABBB. Ir čia tiesą sakant, kol kas panašu, kad galima daryti returną. Ir čia bus ta baisi funkcija, kuri gauna čiuką. Va. Ir tada mes šitą išmetam, čia įsimetam neimą. Nu, ir va tas CN veikia, ne? Jeigu parašysim Pamela Anderson, va, tai žiūrėk PA. Jeigu Davidas Hazelhoffas, ne, tai žiūrėk DH, tobulą. Viskas čia veikia. Bet. Yra vienas toksai draugas. Pamenat su splitais, kas ten juos darė legendiškai. Ten jo berods vadinasi Jean Claude Van Damme. Tai žinoma, aš biškį netyčia su jo vardu tai pasielgiau, bet. Tokiu atveju inicialai turėtų būti biški kitokie. Ir kokia problema šitoj vietoj? Nes žodžių yra daugiau, ne? Čia buvo labai faina, nes buvo tik tai du žodžiai. Bet kai jų yra daugiau, tai va tada tas mano toksai hardkodintas sprendimas jau nu, nebelabai tinkamas sprendimas yra iš tikrųjų. Nu va, galim permastyti, ne? Kol nėra problemos, nereikia jos spręsti, bet jau kai turiu problemą. Bet tai reikia žinoti, kur vardas, kurios sudėmamosios dalys. Ai, neįdomu, čia sakykime, visi jie vardai. Tai taškų visur tai neišeina tada dėti tarp visų keturių raidžių. Išeina, normaliai. Tai... Čia tiesiog bendrinio atveju abbreviationą reikia padaryti, žinai, tam. Nes nutipo po to žodžio van teoriškai nereikėtų, nes jisai reiškės išvertus lietuvių kalbą iš belgiškai, ne, bet čia mes nesigilinam šitą visą reikalą. Čia belekas. Tai mums tiesiog reikia ŽKVD su taškais už kiekvienos raidės. Teisingo atsakymo tokio. Tai vat klausimas, kaip?
Parto vis tiek reikės, man atrodo. Nes jeigu nebus parto, tai nežinosim nieko. Tai splitint reikės paskui tik ciklą daryti, kiek ir ciklo galą. Tai yra ciklo. Ja, panašu. Tai va, tai galime šitą va, rezultą turėti, jis bus tekstas. Tada neiti su ciklu per... Jesus, tas mūsų sušnis, aš šito išpjausiu, man atrodo. Const part of parts. Pasiemam vieną dalį, tai reiškia vieną žodį. Netgi galim taip ir pasakyti word. Ale? Tiesiog žodis. Bele koks žodis. Net nebūtinai čia vardas. Nes čia tas abbreviationas nebūtinai vardam tinka, jis nu bele kam gali būti. Tai kad ir tas pats JS, Java Script, ne abbreviationas. Arba ten HTML, Hypertext Markup Language. Tai žodis, tiesiog žodis. Tai šitoj vietoj, ką mes ten turim, rezultas plus lygo. Va šita dalis, tik tai kiekvieno žodžio pirma raidė ir taškas paskui ją iš karto, ne, seka. Ir tada jau kai gražinam, tai be abejo gražinam rezultą ir žiūrėk visur tobulą. Nu, tobulą. Jėva. Ir dar paprasčiau šiandien. Kaip? O nebuvo galima daryti taip, kaip prieš tai, tik tais dar dadėti, nu, kad to trūksta dar van ir dam. Tiesiog įdomu, ar tai būtų klaida, ar, nu, čia suprantu, kad funkcionariau, bet ar anaip galima. Kaip? Nu, kaip darėme su, tarkim, Check Norris ir prieš tai rašėm rezultą return. Tai tiesiog dadėti, kad imam tą kitą žodį. Bet tai nebus universalu, nes tada su check norisu jis į nesąmonės mums rodys. Ai, nu supratau, bet jeigu mums reikėtų būtent tik tais to Jean-Claude Van Damme, tik jo, tai tada būtų gerai, jeigu daugiau, tai tada jau... Jo, bet patai, čia yra visas prikolas buvo tas su dviem, kai aš pasiėmiau pirmo žodžio nulinį ir paskui antro žodžio nulinį, tai buvo tol, kol aš galiu maždaug, žinai, ramiai miegoti, sakydamas, kad aš visą laiką gausiu tik tai du žodžius, nei daugiau, nei mažiau. Bet jeigu žodžių kiekis yra kintamas, va tada jau ta sintaksė yra metam per langą ir turim dinamiškai viską sužinoti. Vat. Okay. Ačiū. Mhm. Nes problema, aiškis, ir būtų, aiškis, va ten, kur ten ta problema. Čia turbūt parašysiu. Returnas. Ir, nu gerai, jo bektikai. Parts. Tada pirmo žodžio. Pirma raidė, aš čia netgi be šitų visų taškų dėsiu, nes noriu trumpiau pavaryti. Tai bus parto tada vienas, du, trys. Va. Ir turime error. Cannot read. Nes kai gavo čia, ką norisa, tai šitas masyvas išsplitinus, jisai neturi trečios dalies, neturi trečio žodžio ir viskas, mano kodas numirė. Niekas daugiau nebeveikia. Tai dėl to vat tokio įhardkodinto rezultato, nu, šiuo atveju būti negali. Su sąlyga, jog štai niekas neteina ir neprisiekia visom švenčiausiam Marijom, kad bus duodama tik du žodžiai ir maždaug pasitikėk manimą, ne? Tai iš pradžių šiaip negalim pasitikėti nieko ir net jeigu ateina bosas, nes klientai vis tiek savai prašys, nesvarbu, ką bosas pasakys. Tai vat, nebent bosas ir bus jūsų vienintelis klientas, tai tada visą atsakomybę ant jo ir galim ir sukraut paskui. Tik tai dokumentuokit jo žodžiu, žinoma. Įrašus visokių darykite panašiai. Just saying. Visa komunikacija tik tai raštu, kad būtų panašiai.
Arenės paukštis, nežvirblis, išskrydo ir nebepagausi. Tai vat, geras šiaip gyvenimo patarimas, sako, viskas raštu. Tai vat ir tiek. Tai čia yra priimtiniausias sprendimas tokiu atveju. Jau ten, kurią ciklo versiją panaudosit, iš esmės nesvarbu, bet turbūt šita yra lengviausia skaityti, nes kai tu išsplitini, tai vat, tos partos, tos dalys, tai jeigu norėjom, galėjom pasakyti žodžiai, nes žinodami kontekstą galim patikėti, ne, kad kai teksto gabalą, kurį tu gauni, ten tas netgi čia neima, full name, ne, sakykime, pavadinti, išsplitinus pagal tarpą, tai be abejo yra individualų žodžiai. Tvarkingai suformatuotame tekste. Nu, ir tada jau pasiemi žodį iš žodžių, nu ir ten iš to kiekvieno žodžio nulinę raidę pasiemi, bum, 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 ir dar taškiuką už jo, žinoma, prilipinė. Ir viskas. Tokie tie pratimai. Nėra čia labai jau kosmoso didžiulio. Ar bent jau neturėtų būti. Neturėtų, reikėtų tada. Jeigu yra kosmosėlis toks išvelnus, tai nu, kabinkit liaudį savo. Čia jūsų 17, aš jau matuoju, nu, be manęs tada 16. Tai jeigu kažkam kilo klausimų, tai žiūrėkit, yra 15 žmonių, kurios galit, manyčiau, pakankamai drąsiai kreiptis, ne? Nesuvalgysgi. Nebent patys paprašysit, kad būtumėt suvalgyti. Kaip mano tas vakar žiurkienas, kuris vat, bando dabar iš gerklės išlipti. Taip. Tai čia bus ND solved. Ir tada, tada, galima turbūt kažkokių naujų dalykų paimti. Džiesas, sako. Džiesas. Nesu aš ten kažko prisižadėjęs, kad mes dabar paimsim. Man atrodo, esu ką tik pats dabar prisiminiau. Arėjaus kiti metodai. Arėjai. Ir mapas. Eisim lobby ieškot. Gerai, kur tie metodai. Arėjus. Jo, šitame pačiame faile. Tai. Gali būti, kad šito failo aš nepildysiu papildomai ir aš jį paliksiu vat tokiu, koks jis yra su, reiškia, čia turimom tom tokiom paprastais metodais, kurie kartu persidengia pas stringus esančius metodus. Tai va, tai čia ta paprastoji dalis, vadinkime, bus šitame faile. Ir likę metodai, kurių turbūt antra tiek bus, bus tiesiog antrame faile, vat kaip string du buvo. Tai. Nu, ten bus įdomiai, žinokit. Ten kažkaip nesinori sakyti, kad bus sunku, nes tada smegenis užsiblokuoja, bet kartu nebus lengva. Tai reiks pažaisti. Bet prieš tą žaidžiant, man atrodo, mes eisim prie funkcijų ir pasižaisim su arrow. Ne green arrow, ne dar koks nors arrow, bet tiesiog arrow. Ir čia kur tas mano funk, va šitas funk, nusikopijuoju, išsinešu į viršą ir arrow, strėlytė, lietuviškai mes konkrečiai šito žodį vadinsime rodiklė. O visas konceptas, apie kurį kalbėsime, bus rodiklinė funkcija. Va, npm run arrow. Prie funkcijų temos bus šitas dalykas. Ir nu, pradėkime, ne? Žinom, kas yra funkcija. Funkcija turbūt yra toks dalykas, vat, kur pasiemi sumą, turi du skaičius A ir B,
Ir jeigu ten viskas ant garbės žodžio, ne, tai tada sakom, kad va šita funkcija sumos yra tobula. Nu, kai ant garbės žodžio. Tai reiškia, jeigu bandytume išsiloginti, pavyzdžiui, kažką tokio kaip va, ten const n1 yra 7, n2 yra 5, tipo pirmas, antras skaičius, tai galėtume suformuoti tokią labai fainą struktūrą, kaip va, 7 plus va, 5 lygu. Ir tada iškviestume sumos funkciją ir jai paduotume tiek N1, tiek N2. Va. Klausimas. Ar eina suvokti, vat, kas čia atsitiko? Vienas laikas. Ok. Neskamba pozityviai. Tai klauskite tada. Nu, kam taip sudėtingai daryti? O ką turiu meni? Nu, tai parašyti A plus B ir tu ir baigėsi. Nu va, bet jeigu šita funkcija sumos bus kažkokia labai labai mandra, ir čia bus nesumos funkcija, tai tada gal prasmė nebūtų, kurius nori perpanaudoti tam dar kažką tais. Nu, tiesiog mums reikalinga funkcija, kaip mūsų veiklos objektas. Gal labai pažįstama tą funkciją, mes jas nerašėm prieš kelias dienas. Neįsivaizduoju, žinau. Gali viską būti. Ir tie patys skaičiai, ir suma. Nu. Skaičiai, tai tad visą laiką tie patys. Tai, va, tai gerai, kad pažįstama reiškiasi, labai gerai. Tai va, nes bus labai panašiai ir kita funkcija. Reiškiasi, į vietoj sumos mes ją pasakysim diff, nu, tipo difference. Ir žinoma, vietoj pliuso parašysiu va minusą, ne? Ir tada tai, ką išspausdina, irgi turbūt nestebina. Teisingai. Tas pats per tą patį vos, ne? Tik šį čia pavadinimas jau naujas, jau šito tikrai nesurašęs. Va. Ir va čia prasideda įdomumas. Čia prasideda įdomumas, kad čia galime sakyti ten tas, vat, čia yra tas function declarationas, declaration. O čia mums reikės kažkokio naujo dalyko. Tai tas function declarationas, nu, maždaug yra standartinė function sintaksė. Turbūt taip galime įvardinti. Arba netgi aš jį nukelsiu į atskirą eilutę. Va taip. Bus patogiau skaityti. O dabar padarykime evoliuciją. Tai iškas ta evoliucija turės kelis etapus. Jų bus visi 5. Tai čia bus pirmasis etapas. Nu, techniškai bus iš viso 5, tai čia kaip ir antras, tiesiog pirma evoliucija bus. Ką mes pakeisime, bet taip, jog vis tiek viskas veiktų. Štai ką mes padarysim. Į funkciją reikia žiūrėti tiesiog kaip į gabalą, kuris yra kaip kažkokia žinia, kaip kažkoks mokėjimas, nu, sugebėjimas ta prasme. Ir tai tiesiog vienas toks vat debesėlis, ane? Ir tas debesėlis, jisai turi vardą. Vat vienaip vadinasi, ten kažkaip kitaip gali vadintis tas debesėlis, vat tas ta funkcija. Bet kartais funkcijos būna ir be vardas. Va. Bet dabar yra problema. Žinot, kokia problema, nes, nu, rodo ten va raudona kringelė, sako, ką tu čia dirbi, tipo funkcija reikalingas vardas, ane, tokių benamių be vardžių negali būti. Bet kur mes padarysime šiek tiek kitaip, mes pasirodo iš tikrųjų kintamajam priskirsime logiką.
Va kaip įdomi. Ir vis dar viskas veikia. Viskas vis dar veikia. Tik tai čia jau skirtumas, kad nu, šita funkcija, kurią jūs priskiriate, ji tipiniu atveju turėtų būti be pavadinimo. Tai va. Ir kai kreipiatės, tai jūs vis tiek kreipiatės į tą patį kintamąjį. Tik tai kadangi po juo yra paslėpta ne ten koks skaičius, ne tekstas, o kadangi po juo yra paslėpta logika, ir kai jūs norite tą logiką egzekiutinti, rašote paprastuosius klaustus, kas reiškia, vat, kaip ir va šitoj dalyje, ne su tuo difu. Atrodo, kad kreipiuosi kaip įkintamai, bet faktiškai elgiasi kaip funkcija, kodėl? Nes po juo yra pakišta logika. Dėl to tas kintamasis yra funkcija iš tikrųjų. Tai va, tiesiog kita sintaksė. Tai va, tai čia yra kintamajam priskiriame anoniminę funkciją. Va taip va. Jo, anonymous function. Bet čia ne kintamasis. Nu, techniškai tai yra kintamasis. Tiesiog jam priskirta anoniminė funkcija. Kintamasis, kuris elgiasi kaip funkcija. Per kurį tu pasieki funkciją. Tai jis toks, jis yra toks, nu, komplikuotas reikalas, bet paprastumo dėlį, jeigu jūs tiesiog galvosit, kad tai yra funkcija, vat pavadinimu div, nesuklysit. Viskas veiks paprastai. Tai va, tai techniškai kintamasis, bet po juo yra funkcija. Slepiasi. Tai va, all good. Iškas į pakeitimas koks buvo. Tiesiog konstanta div lygu visa kita ir elementari funkcija tiesiog iš čia jūs pašalinate pavadinimą. Ne? Nes jeigu ir bandau parašyti, nu, tai čia kaip ir nepyksta, bet tada jau nebebūtų anoniminė funkcija, nes anoniminė, tai aiškas, kitų neturi pavadinimo. Tai vat logika ir buvo, kad tą pavadinimą mes iškėlėm priešą, ne, kaip kintamą į kokį tais. Kodėl mes to galim norėti, čia yra visiškai atskiras klausimas, kol kas mūsų tai visiškai nedomina. Okay. Trečias evoliucijos etapas. Aiškas, yra dar tokia funkcija, netgi tingiu rašyti, tai vat ateisiu ir pasiskolinsiu. Ir trečia funkcija vadinasi multiply ir žinoma vietoj pliusą eina daugybą. Vėlgi, ne, kokia iš to nauda, taigi čia paprasta funkcija. Ne, netame esmė. Tai tikiu, kad mokam tokius dalykus užrašyti, bet čia gražiausia idėja yra evoliucija. Kaip galima kitaip pateikti analogišką kodą. Tai pavyzdžiui, iš tipinės what function declaration sintaksas mes galime pereiti į tą kitą etapą, kai pavadinimas yra išimamas ir jis yra, reiškia, sukuriamas kaip konstanta ir va tada yra priskiriama ten ta visa likusi funkcijos dalis, ne ta logika. Tai reiškia, mes dabar atvartojame antrą etapą. Bet čia nebūtų trečias etapas, jeigu mes dar kažko nepakeistume kitaip šiek tiek. O tas pakeitimas trečias jau vadinasi arrow function. Ir kas turi omeny su arrow function, jūs išmetate žodį function, kai jūs jį išmetate, matosi yra bangelė vat prieš riestinis klaustą. Tai va šitoje vietoje jūs ir įdedate tą rodiklę. Tai aiškia, va ta rodiklytė lygų ir daugiau yra tarp parametrų ir logikos bloko. Va dėl to jinai ir vadinasi rodiklinė funkcija, nes įsiterpia rodiklė tarp parametrų ir logikos bloko. Ir kaip matyti, vis tiek veikia dalykai. A ne, puikiausiai suskaičiuoja 7 kart 5. Va. Tai faktas, kai jūs rašote, tai galite, nu, nerašyti ten, kaip aš, vat, pradėjau nuo pirmos versijos, tada pakeičiau į antrą ir tada va dabar pakeičiau į trečią. Kai mokat šitą sintaksį, tiesiog įmat ir rašot. Taip, kaip norit. O kam šitą sintaksį reikalinga, jeigu tai nesiskina paprastus funkcijos? Tai, va, kol kas mes nesigilinam į kodėl to reikia.
Tiesiog pat sintaksė. Bet tiesiog, kol kas įrankis, ne? Čia panašiai kaip, kam reikalingas plaktukas, nu, turi turėk džiaugtis maždaug kol kas. Bet matysim. Tas reiškia, kad tas veiks. Jis tiesiog veiks, jo. Kol kas nesirūpinkim, kodėl mes to norėtume, bet tuoj pamatysit, kodėl. Pamatysit grožį. Nes čia dar mes nu, tik įpusėjom. Tai va, mes tik įpusėjom. Tada, nes kai pamatysit galutinį rezultatą, va tada bus prasmė pakalbėti, kodėl galėtume norėti. Nebūtinai reiškia, kad visą laiką reikės naudoti, tiesiog jau turėsime tą tokį momentą svarstyti, o gal verta arrow functioną šitą vietoj parašyti, pavyzdžiui. Galbūt. Nes kažkokie pliusai atsiranda savotiškai. Tai va, tai turim arrow functioną. Tada man vėl reikia nusikopijuoti visą šitą džiaugsmą, nes tai patogu. Nu ir dar žinoma yra, ką mes multiplyje turėjome, mes galime dabar divizioną turėti, ne? Slešas. Va, 7 iš 5, 1,4, kas yra teisinga. Ir vėlgi, jeigu pakartoti čia evoliuciją su šituo dalyku, tai aiškiasi vienas variantas yra galima ten tą vat divą išsikelti, ne, prieš funkciją, aiškiasi, jinai tampa anoniminė priskirta kintamajam, tada pastebėm, kad va šitą vietą galima išmesti žodį function, bet tada dar reikia pridėti rodiklę, ir tada mes gaunam va tą trečią etapą. Bet pasirodo, čia dar ne pabaiga, nes einamųjų metu yra galima padaryti tokį dalyką. Jeigu logikos bloke yra tik viena sąlyga, statement, tai galima nerašyti va šitų dalykų. Visų trijų. Abiejų riestinių skliaustų ir returno. Ok? Visų šitų trijų dalykų. Va taip pat. Iškasi šitą, šitą ir šitą. Va šito galima nerašyti. Ką tai reiškia? Nu tai vat, pasižiūriu. Čia yra logikos blokas. Kiek yra jame statementų, ten tų sąlygų? Faktas tik tai vienas statementas. Padaryk tą ir tą. Tai iškasi gražink atsakymą, ne iš karto. Aha, pamatėt šitą, tai iškasi ką galite nerašyti. Galite nerašyti abiejų riestinių skliaustų. Va, išmečiau. Ir galite nerašyti žodžio return. Nes jeigu paliekat, matot klaidas, ane jisai mėto. Ir tada dar sutraukėt viską į vieną eilutę. Ir kas gaunasi? O, koks grožis. Ir veikia. Nu, čia svarbiausia dalis, ane, kad veikia. Tai o tai jeigu ten paspręsit tos kaudvorsus, išspręsit savaip, žaisit ten tuos sprendimus, tai va tokių visokių sintaksės elementų rasit. Tas rodiklinės funkcijas, o tai kaip Hebra mėgsta. Tai nereiškia, kad jos ten yra labai gerai naudoti, šiaip iš principo, nu, techniniam lygyje, bet kad ten su jomis gali parašyti tokį kompaktišką ir mandrą kodą, tai jo, gali. Turbūt svarbiausias momentas yra kompaktiškumas. Vat. Bet čia dar ne viskas pasirodo. Mes galim. Kažkodėl man prisiminė geltoną. Sukt savo gyvenimą ten kažkokiu ratu. Taip. Funkcijytė. Dar viena funkcijytė. Tik šį kartą ta funkcijytė vadinsis. Power. Ne power. Ne. Kubas. Va. Kubas yra jėga. Bet tam, kad paskaičiuoti kubą skaičiaus, tai realiai reikia tik tai vieno skaičiaus.
Tai va čia bus tokia mutacija. Ir kai skaičiuoji kubą, nu tai aiškiasi, tas pats skaičius yra padaugintas iš savęs, ne? Papildomus du kartus. Tai aiškiasi, mes čia ką galime pasakyti, kad va ten tas ups, N1 skaičius pakeltas trečiuoju laipsniu yra lygu va ten ta reikšmė. O jeigu pasimtume N2, tai va ten bus kažkokia kita reikšmė. Ir ypač, kad 5 pakelto trečiuoju laipsniu, tai tikrai 125 šitą atsimenu. Va, kad šitas gražus skaičius, tai nežinau. Nu va. Tai čia vienas variantas. Taip užrašyti, ne, kas yra kubas. Ir būtent ta kita sintaksė, o ta trumpesnė yra laipsnio rodiklio operatorių panaudoti. Tai aiškiai tas pats rezultatas gaunas. Tai čia yra ta mūsų standartinė sintaksė, ją dažniausiai rekomenduočiau rašyti, nes tiesiog gyvenimas bus paprastesnis. Žinosit, kas yra kas, akis lengviau atpažįsta, mažesnės tikimybės suklysti kažkur tais ir panašiai ir panašiai. Tai, bet tarkime, vat tiesiog iš principo galime imti ir kitaip parašyti, vat tiesiog, kad galime, tai neaiškia, kad reikėtų. Tai aiškiasi, vieną evoliucijos etapą padarius, aiškiasi, mes turėtume ten konstantą, kubas, lygu ten tą anoniminę funkciją, ane, paskutinės dvi eilutės teisingai suskaičiuoja, matau, vis dar. Tada functioną išmetam ir va čia įdedam rodiklę, vis dar dalykai veikia. Tada pastebim iš praeitos taisyklės, ane, kad jeigu logikos blokė yra tik tai vienas statementas, o tai ir yra vienas vienintelis statementas, nes pavyzdžiui, jeigu va čia atsirastų ten konstanta x lygu ten 0, viskas, čia yra du statementai. Jau nieko nebesupaprastinsi šitoj vietoj. Jau negali išmesti ten tų, nebepritaikoma sąlyga yra. Tai va, tai stebėkite, ne, tuos visus dalykus. Ir kadangi čia vis dar galima, tai aiškiai šitą ištrinu ir šituos ištrinu. Ir va tada susitraukia į va tokią vieną eilutę. Bet kadangi čia dar ne viskas, ne, tai kas naujo ateina klausimas? O naujo ateina taip. Jeigu parametrų blokė yra tik vienas parametras, tai galima nerašyti. O kas ten darbė yra? Tai A, tai negali nerašyti, ne? Ai, tai skliaustai paprastieji. Va taip, bum. Ir vis dar veikia. Ir vis dar veikia. Tai va šitos, kadangi yra dvi tokios su arrow functionu susijusios papildomos sąlygos, kurios ir skaitosi jeigu, tai galite kažkurios sąlygos netenkinti, kažkurią tenkinti, arba nei vienos netenkinti, arba tenkinti abidvi, tai atitinkamai pagal situaciją, nu ir galite pritaikyti arba vieną tą papildomą sąlygą, arba kitą papildomą sąlygą, jeigu kažkurią tenkina. Tai vat, tokios idėjos. Rodiklinė funkcija. Rodiklinė funkcija, ne? Tai palyginimui. Palyginimui reiškia, vat kai turime, kad ir va tokią vat funkcijytę, sumą, aš čia ateisiu specialiai į apačią, kai turime sumą, ne, ir turime konstantą sum lygu, ten vat a kablelis b, rodiklė a plus b, vat turiu du vat tokius variantus pas save pasižiūrėti. Nu, vat sėdžiu ir galvoju, o kurį aš noriu rašyti, galbūt kartais labiau. Tai kai įpranti prie functionų, problemos nėra, bet šį čia 28 simboliai, šį čia 42. Daugiau, ne, per pus daugiau. Čia mažiau. Greičiau užsirašo, galbūt lengviau skaitosi viena eilutė. Ir tas suvokimas irgi santykinai yra nesudėtingas. Turite pavadinimą, ne, kuriam yra priskirta logika. Ji yra iš esmės skaidoma į dvi dalis. Įeinantis parametrai, o ne rinkinys.
Ir iš tų parametrų, reiškia, yra transformacija įvykdoma pagal va šitą A plus B, reiškia, šiuo atveju nurodytą logiką. Ganėtinai patogus reikaliukas. Ganėtinai patogus. Tai. Jo. Tai vat klausimas. Kodėl galėtume norėti arrow functioną? Nes jis tiesiog gali būti kompaktiškesnis. Čia yra vienintelė jo nauda. Daugiau jis nieko gero neturi savyje. Aš žinau, kad jeigu ten visokių tutorialų prisižiūrėti YouTube ir panašiai, tai ten hebra iš piršto išlaužė visokių keistų dalykų. Bet realiai, arrow functionas šitoj vietoj neturi jokio bonuso. Vienintelis bonusas ateina, kai mes kalba turim apie dalinai objektinį programavimą ir paskui, kai bus event listeneriai dalykas, tema tokia. Tai va ten dar ateina irgi papildomas bonusas, iškiasi, kad ten informacija nepasimestų, tai jisai inkapsuliuoja su savimi viską, ką reikia. O priešingų atveju su funkcijom dar reikia žinot, kas yra bindinimas. Tai žodžiu, tas arrow functionas, jisai taip faktas dar turi papildomų bonusų, bet jis turi vieną vienintelį bonusą ir tai yra specifiniai situacijai. Tuo tipiniu atveju elementarią logiką rašant, arrow functionas apart savo kompaktiškumo daugiau bonusų neturi. Nu, bet čia mano nuomonė. Vadinkime taip, ne, kiekvienas gali susikonstruoti savo nuomonę iš savo patirties paskui. Tai, bet by default aš vis tiek rekomenduočiau visą laiką naudoti o tą standartinę sintaksę elementariai funkcijoms rašyti, nes tiesiog ramesnė galva bus. Ir veikimas paprastesnis, žodžiu, viskas yra tiesiog fun. Pavyzdžiui, koks gali būti papildomas fun rašyti savotiškai senamadiškai, o ne ten pagal modernę sintaksę. Nes šiaip to arrow functiono, kai jį įnešė į šitą vat kalbą, šitą sintaksę, tai jo intencija nebuvo, kad nustoti rašyti ten tą function ir pradėti rašyti arrowsus. Tai reiškia, jisai nėra pakaitalas. Nu, bent jau jo intencija kūrimo nėra pakeisti. Nu, tipo vienas, ane, į pensiją išleidžiam ir va dabar šitą jaunuolį į trasą įvaro. Ir yra techninis skirtumas, kaip jie veikia, kad netyčia neužsirauta, ne, ir sakysit, neveikia man tavo tie arrow functionai. Nu, visų pirma, jie ne mano arrow functionai nebūtų, bet pasižiūrėkim, kodėl gali kartais neveikti. Okay. Mums reikia kokios tais funkcijos nekaltos. Nu, rimtai, nu, ne mano tie arrow functionai. Jesus, būna žmonės taip lepteli, žinai, tai reikia kartais išpėkti įvykiam už akių. First letter. Labai nesudėtinga funkcija, visiškai nesudėtinga, reiškia, jos darbas gauna tekstą ir grąžina patį pirmą simbolį ir viskas. Nu, labai primityvi funkcija, ne? Tai reiškia, įdomumo dėlį, jeigu vat išsitestuoti, tai vat ten, reiškia, ta first letter, metam čiuką, ir vat matau, jisai išspausdino vat raidę C. Veikia. Nuostabu. Bet žinot, kaip kas yra įdomiausia? Veikia ir šitaip. Vis tiek veikia. Ar pastebėjot, ką aš padariau? Kas... Čia kažkaip vadinasi express funkcija, jisai pirmą perskaito kažkur, kaip ir sakyti, iš interneto platybių, ten gali dviem būdais parašyti. Jo, tai va tai JavaScript failas yra vykdomas dviem etapais. Pirmasis etapas yra JS variklis tiesiog perskaito ir pavyzdžiui vienas iš darbų pirmajame etape yra sužiūrėti visokias, nu, elementarias sintaksės klaidas.
Tai aiškia, jeigu ten kažkokio kabletoškio nepadėjai, jeigu ten skliaustų neuždarei, kai reikėtų uždaryti, ten to kodas tampa, nu, neperskaitomas, tai va ten tuos elementarius dalykus sužiūri ir tada tave pagauna ir praneša kažkatais. Ir dar pirmo ten to etapo metu, kai tiesiog šiaip peržiūri tą visą failą, šitas skaitimo metu jis į atmintį įsitraukia, reiškia, funkcijų pavadinimus, kuriuos bus galima naudoti. Ir va tas gaunasi savotiškai, kaip paminėjai, va tą express funkciją, ne, tu maždaug, kad jinai ten vos ne gazas dugnas važiuoja, jinai pirmu numeriu pas tave. Tai dėl to, kad jinai pirmiausia apie ją būna sužinoma, kad ji tokia egzistuos, kaip jinai veiks, nežino kol kas. Tiesiog sužiūrėjo pavadinimą, kad jisai toks yra įmanomas. Ir po to antru etapu, kai iš tikrųjų jau taip tvarkingai vykdo šitame faile esantį kodą, o va tada sako, o reikia iškviesti funkciją pavadinimu first letter ir duoti jai ten tą čiuką, ne? Bet prikolas, kad viršuje tai apie tą funkciją nėra užsiminta ir jai nerūpi, nes pirmame etape jinai skaitydama žinojo, kad jeigu reikės, šita funkcija yra aprašyta tiesiog va ten failo pabaigoje. Va. Ir dėl to viskas yra gražu, tvarkinga ir faina. Tai vat, kai yra function declarationas, reiškia, tu jį gali aprašyti iš esmės kur tik tai nori, aš vis tiek stipriai rekomenduočiau rašyti visų pirma viršuje, nes tada jūsų mąstymas bus tiesiog paprastesnis, nebus ten tų komplikuotų situacijų, vat kas būtų, jeigu būtų, nes tiesiog jūs žinote, kad aprašiau, tada naudoju. Žymiai paprasčiau. Nes čia visa, ką liaudis vadina, pavyzdžiui, va šitą momentą, vat, yra hoisting, berods taip vadinasi tas terminas angliškai. Tai, bet iš tikrųjų nėra ten jokio hoistingo. Tiesiog, nu, nes hoistinimas tai yra maždaug, kai vykdo kodą, visas funkcijas iškelia į viršų. Neiškelis į jokių funkcijų į viršų, tiesiog yra du skaitimo etapai. Per pirmą skaitimo etapą jisai susižino, kad tokia funkcija egzistuoja, o antrame etape, kai reikia kodą vykdyti, jisai tiesiog ima ir vykdo. Nes žino, kad jeigu reikės, tai ras ten kažkur kažkada. Tai va, tai tas hoistinimas. Hoisting. Hoisting. O šitaip, man atrodo, rašus. Tai hoistinimas. Keistas žodis. Whatever. Tai va, tai čia yra su funkcija. Bet dabar įsivaizduokim mes visą šitą reikalą pakeičiame į const first letter lygu text rodiklė va šitas džiaugsmas, ne? Reiškia, gauni tekstą ir gražini teksto nulinį simbolį. Einamuoju metu dalykai veikia. Puikiausiai. Va, CN rodo. Bet jeigu, mielas mano draugė, šita funkcija yra aprašoma post factum, tai ji nėra tikra funkcija, yra kintamasis visų pirma, kuriam yra priskiriama logika. Neveltui tokį sakinį. Matote, jis aprašo, kad viršuje negali būti aukščiau. Taip, taip, taip. Prieš jos paaiškinam. Būtent. Nes tiesiog kitaip yra. Įdomu, kad jisai mato, jis tarsi supranta, kur problemų, bet. Jo. Jo, būtent. Nes gaunasi, kad čia, nu, JS'e yra kaip ir tie du etapai, kiekvienas jų turi savo varikliuką, vienas analizuoja, kitas vykdo. Tai tas, kuris yra vykdytojas kodo, jo bando iš esmės neliesti galbūt, nebent ten realiai, nu, kažkokie apdeitai ateitų kalboje. Bet tas pirmasis analizatorius, vat jis realiai ir mato dalykus ir tau bando sufleruoti, kad maždaug eik pasitaisyk kodą taip, jog va tas mano sekantis antras draugas, kuris vykdys tavo kodą, kad jisai suprastų. Tai va tas analizatorius, jisai mato, jis daugiau supranta, galbūt patarimų gali duoti ir panašiai. Tai yra tame logikos, aiškiai.
Ir va tas ir minusas toksai, ne, savotiškai, reiškia, išlenda, kad, nu, su tuo arrow function jisai galbūt trumpas, drūtas ir visa kita, bet čia jau griežtai svarbi eilė. Tai čia kaip ir minusas galėtume sakyti, nes kai rašai paprastą functioną, tai maždaug parašiai, numetei bet kur ir vis tiek veikia. Nes su šituo reikia griežčiau elgtis. Jam labai svarbu eiliškumas. Nes čia techniškai nėra funkcija, čia yra kintamasis, kuriam yra priskirta logika. Tai va. Tokie dalykai. Nu ir paskui jau pliusas ateina, kai kalba eina apie metodą, kuris vadinasi bind. Bet jisai išlenda, kai mes turime event listenerius ir objektinių programavimą iš esmės. Tai va, bet tas dar ne šiandien. Dar ne šiandien. Nu vat ir tiek. Nu vat ir tiek. Cool. Norit pasižaisti su arrow functions? Norit pratimų? Nu pavyzdžiui. Kur ten buvo tasai ArrayJS'as, ne? Kokie čia ta buvo uždaviniai? Va šitas. Va šitas uždavinys, sako, buvo. Tai kaip padaryti va tą tvarkingą formatavimą? Ne? Tai vienas variantas, aiškiasi, kur ten tas buvo solutionas, tiesą sakant. Name formatteris, ne? ABBR čia, va šitą va, nusikopinsiu ir va, įsimesiu. Tai žinoma, komentarus visus išmeto, visų pirma. Ir, nu, pabandom padirbėti. Tai pirmiausia, ne, ką galima pasidaryti iš evoliucijos pusės, jeigu jau mes ten norim paišdykauti, sakykime, arba tiesiog pasipraktikuoti kitus variantus. Tai nu, vienas dalykas, ne, tiesiog pavadinimą išsikeliu kaip kintamąjį. Ir viskas, tiesa, kad patikrinti, ar dalykai veikia, tai galim nusikopijuoti ten ir tuos testus, ne. Tai vat panašu, kad va, viskas puikiausiai važiuoja. Bet toliau, kas toliau, tada sekantis yra function išmesti ir pačiai įmesti rodiklę. Panašu, kad viskas veikia. Klausimas, ar yra dar kažkas, ką galima lengvai pritaikyti iš tų evoliucijos etapų? Šitoje. Turbūt, jeigu klausėt, tai yra. Yra. Jeigu klausėt, ką galima pritaikyti, aš susilaikau. Viską rodo ekrane, tiesą sakant. Netgi taip, ne? Aha. Patau. Paskaityk. Ant akių, tiesą sakant. Literary. Šita funkcija parametrų blokė, kiek turi kintamųjų ten tų parametrų? Vieną. Pašyčia. Tekst. Tai jeigu yra tik tai vienas, galim nerašyti paprastųjų va šitų skliausto. Ir viskas vis dar veikia. O dabar yra įdomiausia dalis. O ar galima supaprastinti logikos bloką? Tai panašu, kad ne. Kodėl? Nu, nes turim vieną statementą, antrą statementą, trečią statementą. A ne? O gal visgi galima supaprastinti? Kaip? Nu gerai, išduosiu, net ne tai, kad ar galima, klausimas yra, kaip supaprastinti, kad galėčiau nerašyti ten tų riestinių ir returno. Vat kaip? O negalima tekst 0 plus tekst lais 1 sudėti iš kartų parodiklės? Nu, tai ir taip ir ne. Konstantas esant, bet... Va, būtent, apjunkime visas konstantas, vietoj to, kad jos būtų va čia atskirai. Tai, aiškiasi, vis tiesiog pasiemam ir va čia va panaudojam vieną jos gabalą, ne?
Ir va šitą va antrą gabalą, va šitoje vietoje, vietoj ten tų atskirų kintamųjų. Nu ir ką mes gaunam? Realiai, vienas statementas. Tiesiog supaprastino mane. Tada return nereikia. Jo, ir va šitos visus velnius, va taip va išmetu ir turim rezultatą. Nu ir kad ten kodą eitų pamatyt tvarkingai, tai panel position bottom. Nu ir va, tai aiškia, mano ta konstanta format name'as, jisai yra rodiklinė funkcija, kur gauna tekstą ir gražina va šitą kombinaciją. Labai dažnai pamatysit štai dar tokį variantą. Arba va tiesiog S. S nes žodžio string trumpinys. Arba būtų T nes tekst trumpinys. Štai jūsų ta rodiklinė funkcija. Amazing. I love it. I love it. Jemi, jemi. Grožis, ane? Faktas, kad iš pradžių gali būti sudėtinga matyti šituos dalykus, bet tas padedantis atpažinti simbolis, tai realiai yra va šito rodiklyte. Ir tai yra viena iš priežasčių, pavyzdžiui, kai mes rašome ifą, ane, ten būna sąlyga 4 daugiau už 2. Arba 4 daugiau arba lygų už 2. Bet nesakom, kad yra 4 lygų arba daugiau už 2. Nes pasirodo, va šitas simbolis yra rodikliniai funkcijai rezervuotas. Ir šiaip kažkaip lietuvių kalboje, nežinau, bent jau man asmeniškai, kaip tik yra lengviau pasakyti daugiau arba lygų negu lygų arba daugiau. Nežinau, gal čia tik aš toks keistas, bet tai yra viena iš priežasčių, kodėl negalima šį čia va taip dėti simbolių, nes tai yra specialus simbolius, o ne rodiklinį funkciją apibūdinti. Tai va toks įdomus atvejis, sakykime. Kreiptinas dėmesys. Kita, ten dar kas buvo? Kas čia dar buvo gero? Visi šitie žanai, klodai, vandamai. Nu, pasiemam ir juos, ką jau čia. Pasiemam ir juos. Panelė bus į dešinę pusę atgal. Ar panelė reikėtų sakyti gal, net ne panelė. Nu, tai, nu, šitie gražuoliai. Klausimas. Kiek čia etapų eis padaryti? Nu, tai minimum. Šitą iškeltą, ne? Kas tada functioną žodį išmesti ir įnešti rodiklę? Vis dar veikia. Nu ir vėl lygiai tas pats. Aiškiasi, parametrų blokas yra su vienu ten tuo parametru. Dėl to galima nerašyti va šitų skliaustų ir viskas. O kaip yra šį čia? O šį čia yra baisu. Šį čia yra labai baisu. Ir rezultate jis yra nesupaprastinamas. Kol kas. Nes turime vieną statementą, antrą statementą, ciklą reikėtų kažkaip sugebėti užrašyti, kas iš principo yra neįmanoma vieną eilutę ten supaprastinti jo, kurio viduje yra trečias statementas ir dar galutinis rezultatas, ne? Tai vien tai, kad yra va tas kintamasis, kuris turi būti pakeliui apdorojamas, tai iškas, tu turi jo pirmą versiją, kurią gražinsi, bet ta versija yra sukonstruojama, nes vienu etapu panašu jos apskaičiuoti yra neįmanoma kol kas, tai einamuoju metu panašu, kad šita dalis yra nesupaprastinama. Tai vat. Ir kadangi, ir čia jau mano toks asmeninis variantas, kadangi va šitas logikos blokas neina jos supaprastinti, tai dėl tos priežasties aš net nebūčiau pradėjęs va šitų visų
perrašymų į ten tos rodiklinės funkcijas. Taip ir būčiau pasilikęs paprastą normalią tą function declaration versiją. Tai, nes dabar tai čia toks nesąmonė. Makaronas kažkoks labai keistas. Žodžiu, mano patarimas būtų tuos abrievintus šitas rodiklinės funkcijas naudoti tik tada, jeigu iš principo galite logikos bloką parašyti kaip vieną trumpą va tokį statementą. Jeigu galit, tada ok, cool. Sakykime, bent jau už manęs palaiminimą savotišką gautumėt, bet vat tokį palikti, tai čia man tai jis kaip Frankensteino monstras yra. Jis toks pusiau luptas, pusiau skūstas. Crazy dalykas. Nu, bet tipo techniškai veikia, tai žinai, irgi tada. Tai jau skonio reikalas kabinėtis. Principo tada. Nu, tai va. Tai kol kas yra tiek. Kol kas yra tiek, sakykime. Ir mums reikia dar tiek dalykų išmokti, jog visgi ir va šitą visą dalyką būtų įmanoma vieną eilutę parašyti. Tai po pertraukėlės.